Tai, ką jūs dabar pamatysite, tai yra pirmas viešas kortų atskleidimas. Tamsa, dėmesio į ekraną. Vienas, du, trys, jungiam. Anomis dienomis Lietuvos teatro padangėje sušvito neregėtai ryški žvaigždė. Pirmieji jos pasveikinti atvyko trys išminčiai. Iš rytų karalius Rimas, iš pietų karalius Eimuntas ir karalius Jonas iš šiaurės Atėnų. Susitikę taip jie kalbėjo. Šitą mes matėm užtekant žvaigždę ir turime ją kažkaip pagarbinti. Turėtumėm nunešti kokių dovanų ar ką? Galim pažadėti kokie vaidmenį ar autorinę sutartį. Tai keliaujam, Emi, Rimai. Išminčiams iškeliavus link švytinčios žvaigždės, išvydo jie prieš save teatro angelą Ireną, kuris tokiais žodžiais į juos prabilo. Taip, ne jūs eikit, nei rūpinkitės, bus kas už jūs pasirūpina. Kiekvienas dirbkim savo darbą, ypač jūs, Rimai, užsisėdėjot vardiniuose sostuose, sumažėkit iki mažojo. Dar nei vieno auksinio scenos kryžiaus neturit. Aš turėjau sakyti. Taip, skrendam prie darbų, taip. Laukite tęsinių. Dėmesio į ekraną. 3, 2, 1, jungiam. Tuo metu susirinkę vyriausi žiniai ir teatro žinovai tarėsi, ką su naujai sušvitusiomis žvaigždėmis daryti. Vyriausi iš jų, žiniuonė Audronė, tarė šitaip. Tai laikai atėjo, nebėra ką nukryžiuot. Peržiūrėjom 61 menininkų apsiriškimą, sukorėm virš 1000 kilometrų. Nei vieno rimto pretendento. Anksčiaugi visas kryžių kalnas buvo, o dabar kur vyriausias? Aš čia. Turit išvalgų? Kryžiuotai vis tiek reikės. O gal sumažinkim kryžių skaičių? Na tai galim ir pataupyti. Ar yra kitų nuomonių? Kažko trūksta. Kur mūsų mažasis Melpomenės draugas? Nuspręsta. Kryžius patupysim. Bus dar tų žvaigždžių. Nepavydėtina mūsų padėtis. Ir kokia atsakomybė? Atvirai pasakius, jaučiuos labai pavargus. Net supykus. Laukite tęsinio. Dėmesio į ekraną. 3, 2, 1, jungiam. Atėjo sunkūs laikai rašto žinovams. Paaiškinti to, kas vyksta su teatro padangės žvaigždynais, tapo nebeįmanoma. Čia negelbėjo nei raštai,
nei sveika logika. Nuvargę ir išsekę, jie nutarė atsiduoti natūraliai būsenai. Statykim katedrą savyje, tai va, tie dalykai yra, statykime katedrą savyje, tai vis tik statykime katedrą savyje ir savyje statykime katedrą ir katedrą statykime savyje, savyje sakau statykime katedrą. Katedrą statykime savyje ir statykime katedrą savyje. Savyje vis tik statykime tą katedrą. Мы слабы в обысо национального водого шмекла. Кошлас поплывая в национальном. Гамлет откатится к ужмане. И кап мы вирта национальный драмастатус. Тикрас менес. Тик Клайпедой. Тик Клайпедой. А Клайпедой мажуля. Aš jau savo dramą atlaužiau, man dabar domino labiau rūpi. Oi, sugrįšiu, oi, parodysiu. Kas yra tas tikrasis Lietuvos teatro Cezaris. Žinot, iki manęs nors ir tvanas operos nebuvo, o Vilniaus City opera yra lygis. Aš esu lygis. Aš esu. Moskva įvertino, Piteris įvertino, net Lenkai ir tie įvertino, tik Lietuva tapatina mane su ta pačia gramatinė klaida. Kažkoks košmaras, baisiau nei teatre. Kitais metais tikrai nebeisiu į komisiją. Nutraukta dėl teatro istorijos faktų iškraipimo, remiantis Lietuvos teatro kritikų skundais. Atsiprašom iki šiol būsius nesklandumus, tai nepasikartos. Prašom dar kartą duoti tamsos. Dėmesio ekraną. 3, 2, 1. Jungiam. Tūkstantis 1962 metais kovo 27-oji paskelbta švente. Tai vyko 11-ajame Tarptautinio teatro instituto kongrese vykusiame Vienoje, patvirtinus UNESCO. 1995 metais teatro mąstytojo Aristido galvoje gimė mintis įsteigti prizą teatralams. Taip atsirado Kristoforas – pagrindinis prizas nusipelniusiems teatralams. Kristoforai būdavo teikiami prestižiniuose Lietuvos teatruose.
2002 metais apdovanojimų siekiant kilstelėti jų meninį lygį perėmė kultūros ministerija. Įprastas Kristoforo statulėles pakeitė piniginis 5000 vertės prizas. Teatralų tarpe pramintas Matulionio vokeliais. Teatro menininkai nebuvo tuo patenkinti, nes vien tik piniginis prizas negalėjo įprasminti apdovanojimo. Todėl 2004 metais Hefaisto liepsnose Rūtos Ničajienės pastangomis buvo nukaltas. Auksinis scenos kryžius. 2010 metais Lietuvos kultūros ministro Remigijaus Vilkaičio įsakymu ceremonija perkelta į kultūros ministerijos salę. Tačiau teatro menininkai vėl nebuvo tuo patenkinti, nes... Nutraukta kolegos aktoriaus Remigijaus Vilkaičio prašymų nevystyti tos temos. Paskutinė auksino scenos kryžiaus istorijos dalis. Be jokių iškraipimų ir be jokių interpretacijų, vien tik tai faktai. Dėmesio į ekraną. 3, 2, 1, jungiam.